Nu, vienu žodžiu, tauta, mes pasisprendėm, pagalvojom ir einam pasižiūrėti, tai iš tikrųjų meras, kaip meras gyvena, ar jo kabinetas yra, ar jisai yra darbo vietoj, ta prasme, kaip kokia mero būsena yra. Nes jau kažkaip tai keista, nes trečią savaitę nematėm, gal jį kas nors nužudė už jo gerus darbus. Suvaizduojat, tai va, mes kažkaip tai net einam tiesiog, kad įsitikit, kad tikrai meras gyvas, sveikas. Einam, palauk, jisai antram aukštą, ne? Štagu bėgu. Tai va, pažiūrėsim, ar meras gyvas mūsų, ar turi, kaip sakau, miestas vadovą, gal jau viskas pasileido. Tai va. Va, opa, atsidaro durys. Einam, žiūrėsim. Jeigu mes gerai būtų, jeigu įrastume, paklausti, kaip jam mėgasi, kaip jisai vat, vaikus vagė, kaip jam sekasi. Nu va, Mindaugas Sinkevičius, va, miesto meras, einam į vidų. Labas rytas. Labas rytas. Kaip mūsų meras gyvena, gyvas dar ar ne? Žinoma. O kur jisai yra? Meras atostogauja. Kaip tai atostogauja? Jam čia nusikalstamos visokios veiklos, viskas ir jisai čia atostogauja. Kaip čia supras dabar darbo dienom atostogos? Čia toks grafikas padarytas? Nu, būna žmonės pasiema atostogų. Bet pirmąjį trečiąjį ir taip kiekvieną kartą. Ne šeštadienį, ne sekmadienį, aišku. Nu, nieko, linkėjimus jam perduokit. Sakykit, jeigu ramiai miega, vaikus vagė, maladies šaunuolis. Vaikai ant savižudybės ribos rašo skambi. Andrėjau, nereikia štai. Nu kaip nereikia, ketvirtą dieną vaiką mes nieko nežinom. Kur įrodymai, kad pavogtas, kad... Kur įrodymai? Įrodymus turi saugumas arba FNTT turi skirti. Ne, mūpinius. Kada prisidėti prie vaikų grabimo? Pliusas aš mamai atsisakiau. Mamai. Pats nežinau. Vaiko atsisakėti mamai. Pliusas aš neštumą metu atsisakiau. Suprato. O jūs norite, kad jinai nusižudytų? Padlažys. Vaikas rieko... Tai jau tu su čigonais, kad vai, nu atei čia... Ir... Tai su čigonais, tai čia be šansų yra, dėl to, kad jūs leidžiat patys tiem čigonam čia belia ką daryt. Kažkodėl kaip nuvažiuoja... Pala, mielas mano, nu einam, jie dabar va toliau stovi, nu. Stovi, nu. O mes tik nuvažiuojame. Kiek visur kreiptasi ir pas tą patį kreipiausi ir pas, supranti, ir pas Skvernelį, ir pas Požilas, visur, viskas, kiek važiavau į departamentus, visur, ką padarė, ką nors? Nieko. Ir mane siūtina, kad jie ten būna. Nu tai va, nu tai, aš puikiai suprantu, kad siūtina, bet sakau, matai, kokioj sistemoj gyvenam, kokioj valstybėj. Va, meras susimanė, pirmąjį trečiąjį išeiginės, šeštąjį sekmanį vėl išeiginės, tai kada jisai dirba? Atostogos. Kalėjime, jisai kalėjime patostogaus, atostogos. Dirba toks darbas, bet viską nevalna naktį buvo. Nu, turi dirbti kiekvieną dieną, blė. Aš nežinau, 7 dienas dirbu, kad šeimą išmaitint. Blė. Nu va, tauta, matėt, mūsų šitas ex-meras, kuris, manau, laikinas meras, jisai, supranti, gali šeštadienį, sekmadienį gali ilsėtis, paskui dar pirmadienį, trečiadienį nori pasidaro, bet šiandien kažkaip antradienis, tai vat, įdomu, kodėl jisai šiandien darbė jo nėra. Nu, vienu žodžiu, aš manau, kad turėtų finansinių nusikaltimų tyrimo tarnybą užsiimt tokiais dalykais, kodėl valstybės tarnautojas nedirba jam priklausančiom dienom. Ir kaip čia suprasta, atostogos, visa kita. Aišku, suprantu, jų čia pat haluju visą gvardiją, jie čia vieni kitus laižo, žinai. Bet va, matot, kokia realybė, kaip mes gyvenam, kokioj sistemoje ir kokie įsigimėliai mus valdo, ką, žmonės? Eikit visą laiką į rinkimus, atsiminkit vieną paprastą žodį, eikit į rinkimus, rinkit žmonės iš tautos, o ne iš kostiumų. Viskas, visiems geros dienos, matėt, mero nėra pas ką, kaip sakau, nepasakyti, nei nieko, va, taip kad laikomės, draugai, toliau kovojam, toliau žiūrim, nenurimsim, tol, kol Dominika Kaupaitė neatsidurs namie, tikrai, jokiais būdais nenurimsim.